Ką jie sakė draugai, su jumis sveikina Celtų Republic ir mes, tiksliau, aš ir mano tėtis palidovas, šiandien važiuojame... Sveiki! Šiandien važiuojame į Vilnių, o į Vilnių važiuojame, nes iš Vilniaus skrisime į Müncheną į UEFA čempionų lygos pusfinalį. Taigi dabar yra pusė 9 vakaro, važiuojam į viešbutį, pernakojam ir 6 ryto skrendam iš Vilniaus į Rygą, tuomet iš Rygos į Müncheną ir visą dieną prabuvom Müncheną, keliausim į pagrindinį tikslą stadioną. Taigi dėkui visiems, kurie balsavo, ši kelionė įvyko, vyksta ir įvyks vien dėl jūsų balsų. Ir jo, atrodo tiek. Kalbant ir kas nusimano apie futbolą, tai Bayernui reikia įmušti bent 3 įvarčius, kad išlyginti serijos rezultatą ir kad ištemtų pratesimą. Manau, tik tai greitas įvartis pirmas padėtų atsigauti Bayerno komandai ir bent kažkiek priartėti prie Barcelonos. Taigi žiūrėsim, kaip bus šio vlogo pabaigoje ir viduryje turbūt pamatysite visą rezultatą. O dabar vykstam į Vilniaus viešbutį, sutiksim ten. Beje, visai pamiršau paminėti, kad yra ir straipsnis 15minučių.lt, taigi aprašyme palieku šio straipsnio nuorodą, nuėkite, paskaitykite ir galite paspausti patinką ar pasidalinti per Facebooką, taigi keliaukite ten ir pasižiūrėkite mano komentarą apie šį laimėjimą. Ką, draugai, dabar yra pusė 10, galiu parodyti ten. Pusė 10. Taigi greitai pavalgom. Aš dar pabandysiu kelti jums logino vlogo antrą video. Ir jeigu pavyks, tikiuos, kad pavyks, įkelsiu rytoj dieną, kai aš jau būsiu Münchene. Ir, o dabar ruošimės ir einam miegoti ir rytoj 6 valandas skrenam. Taigi, ate. Labas rytas, draugai. Be 5:05 ryto, gegužės 12, važiuojam. Tiksliau jau einam į Vilniaus oro uostą ir München wir kommen. Mes jau Münchene, esam dabar traukinių stotį, viršutinių traukinių stotį, ne šitoj visoj požeminiai, ne metro. Taigi dabar yra vokiečių laiku po 10:15 berods ir mes vyksime į centrą, apsižiūrėsime Müncheną, pasiblaškysim, nusipirksiu Müncheno Bayerno maikę, futbolo be abejo, ir tuomet grįžtam į viešbutį ir 5:00 išvykstam į stadioną. Taigi kol kas oras Vokietijoje Münchene yra nuostabus, praneša šiandien 29 laipsnius šilumos, jau dabar yra, nežinau, virš 20, šilta, gera ir gražu.
Ačiū visiems, kurie palaikėte mane šioje kelionėje ir balsavote už mane. Sutiksim vėliau. Bandom vokiškus traukinius. München. Jaha. Nice. Na kągi, mes Miunchene, centre, pačiam centre. Dabar pagrindinė užduotis Karlo surasti. Buvo tokias maikės, kur matau priekį. Raudonas. Taigi dabar pasivaikštum po centrą ir paskui namo, bet dabar 5 valandas centre. Tai, čiau. Bandom vokišką alų, tikrą. Kažką reklamą, jo. Niam, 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 niam. Ačiū. Nu ką, pala, aš priartinu labai. Sakys, ką gero, nu jis tai va. Gainį. Nu ką, jis tikato, ne? Nu, taip. Bum. Už barną. Verta 4-2. Good. Recommended. Approved. Jo. Kas, nu ką aš buvau? Na kągi, pagrindinis kelionės tikslas įvykdytas. Maikė nusipirkta. Toliau judam per centrą. Ir ieškom kažko naujo, kažko gražaus. Ir vakare laukia rungtynės. O dar pasimatysim. Sakė, šerną paglošius, bus sėkmė. Pala, fotkinas. Gerai. Vienas noras tik tai. Niekam nesakysiu. Barnas laimėt. Padaryta. Palauk, tai ir panarysi ir išsilygins. Tu geriau ką nors gyvenime norėk, nežinai. Nes jis tiek. Tam nereikia gyvenime. Man jau normaliai šitokią kelionę išskridau. Aš taip išplaukiau. Prašyk ką nors geriau. Paimk šitas visus. Vakinsim. Taip. Čum. Pažiūrim, ką siūlo už 4 žvaigždutės viešbučiai. Seifas. Uuuu, TV. Čia plaisteką reikėjo pasimti. Au. Tai va. 4 zviozdos. Beveik kartu megosim. Bet jo, jos atskiros. Tai va, atvykom į viešbutį. Tiksliau, dar praleidau kokias 3 valandas. Nešnekėjau, nes nebuvo ką rodyt. Jo, buvom centre, paskui į traukinį, paskui Burger King'e, nefilmavau. Kad jūsų apetito nežadint, kai žiūrėsit. Dabar yra pusė beveik 4 ir už 1.5 valandos sėsim. Tiksliau sėsim, eisim link auto, link traukinių stoties, tada sėdam į traukinius ir lekiam į Allianz Areną į pagrindinį tikslą šią vakarą šios kelionės. Taigi dabar nusiprausiam, pailsim ir atgal į trasą ir keliausim visi į areną. Čiau. Ką tik žiūrėjom, kaip pirmų rungtynių kėlinių žaidė Bayernas su Barsa. Buvo 0-0, o paskui prasidėjo nesąmonės, tikėkime, kad Bayernas įmuštos 3. Bayern! Thank you.
toliausiai nėra. Ne. Eikit na, fikčiu. A, kažko. Ai. Nu, bus ką. Oh my god. Čia tik tau vienam, man bus. Kam oficialiai esam Allianz arenui, nu dar ne arenui, bet jau jos plote. Turėjom smagų nutikimą su bilietais, buvo užregistruotas žmogaus vardas ant bilietų, kurio nebuvo su mumis, taigi turėjom gauti jos paso, to žmogaus ID ir, žodžiu, galas taip, kad galėjom ir šis neįeiti areną, bet viskas gerai. Ir judom į areną ir tikėsimės Barno pergalės, ko daugiau. Eik, tu savo, kaip aš noriu pamatyti tą vaizdą, kaip... Oh my god! Oh my god, va čia tai jo. Aš man rytoj dėl darbų bus. Ir tu žinutę gali parašyti, ai numerio. Thank you.
geras, geras.
patekti į finalą. Gaila, bet rungtynės buvo geros ir tiesiog nerealu. Lekim į metro ir viešbutį ir miegosim. Rytas, draugai. Tai yra jau kitos dienos rytas, vakar po varžybų grįžom ir aš tiesiog smigau ir daugiau nieko nebenorėjau. Tai va, šiandien keliausim vėl į Müncheno centrą, turėsim 5 valandas, tada važiuosim su metro į oro uostą ir skrydžiu atgal į Lietuvą. Taigi nežinau, jeigu kažkas bus šiandien įdomaus, tuomet ir nufilmuosiu dar jums ir parodysiu, o dabar einam pusirdžiaut. Susidom daiktus ir keliaujam vėl į centrą. Tai va, rungtynės vakar buvo nerealios ir tiesiog atmosfera buvo neįtikėtina ir žodžiais neapsakoma. Ačiū Jums, kurie balsavot, visiems labai labai. Ir jo, dėkoju dar kartą, o dabar keliaujam. Lipom 5 minutės lygiai, kai kojas pakirto, jūs neįsivaizduojat. Gerit kaip norės, jūs neįsivaizduojat. Tai va, po šito visą grožį eisim greitą laus gerti, nes... Pažiūrėkit, kur buvom vakar. Stadionas yra... O ten... Toli. Oba. Kaip geriai tam. Alaus baimės. Pietus.
kągi, mes jau Vilniuje, Vilniaus oro uoste. Nusileidom, tai yra kelionės pabaiga, vlogo pabaiga. Ir jo. Tai ką, draugai, ačiū, kad balsavote. Ačiū, kad padėjote išpildyti šią svajonę. Tikiuos, kad jūs žiūrėjote šį video iki galo. Dar kartą didelis ačiū visiems, kurie balsavot. Ir sutiksime kitose video. Ačiū ir ate. Pačia.